kaip mus moko istorija? Ar Nausėda, kai su juo pradeda iš jėgos pozicijų bendrauti, jisai sušvelnėja ir... Ne, jis pasiduoda. Taigi jis dėl ambasadorių, kad atsimenat, buvo, reiškia, dėl Lenkijos, ambasadoriaus Lenkijoje ir ambasadoriaus Didžiojoje Britanijoje. Tai jis spaudė, jis viešai pykosi, nu, ta prasme, kovojo su jais, atsispirinėjo, o po to vieną dieną paėmė ir palūžo ir viskas, ir atleido tiek ambasadorių Didžiojoje Britanijoje, tiek Lenkijoje ir paskyrė Landsbergio žmonės. Jisai visiškai 100% prapylė šitas dvikovas. Tai aš įsivaizduoju, čia dabar lygiai tas pats vyksta. Konservatoriai pamatė, kad jį galima prispausti ir negerumu, ne diplomatija, o būtent brutalia jėga. Ir čia tokia brutali jėga ir taikoma. Reiškia, vis tiek, matyt, konservatorių partija turi galimybę nusamdyti kokias nors tenais žmogaus psichologinį portretą, reiškia, tyrinėjančius psichologus, ne, samdo kokį nors tenais žinomesnį psichologą, tas padaro portretą, jo, ir ten, pažiūrėjau, parašyta, kad rekomendacijos varyti kampą, spausti, žydinėti, tyčioti, žeminti, nu, ką geriausia konservatoriai moka. Ir va to, tai ir daro, nu. Net Urbonaitė šita, kuri yra Juknevičienės giminaitė, bet kuri Juknevičienė sako, kad ne giminaitė. Ne? Ir jinai sako, kad ne giminaitė. Ir jinai sako, kad jinai ne giminaitė. Tai va šita giminaitė ne giminaitė, net jinai pasipiktino, kaip šitaip negražiai čia Šimonytė elgėsi. O ką reiškia negražiai? Konservatoriai nėra žodis gražu ar negražu. Jam va vietoj lietuviškų simbolių, vietoj trispalvės, vietoj Gedimino stulpų, jam yra gražu ta nezabūtkė, reiškia, ta neužmirštoji. Ir neštoja. Jo, ir jam yra gražu. Tai jam mandagiai kalbėti su prezidentu yra nestilius, jie iš jėgos pozicijos pasiėmė beisbol lazer daužo. Nu, jeigu tas veikia, kodėl ne? Ilona, tarp kitko, nu, pateikė patį smagiausią, iš tikrųjų, tokį paaiškinimą, kodėl Šimonytė šiandien išsidirbinėja, neturi kuo apsirengti gražiai. Nes jinai atkėblino, vat, tai kaip jinai atrodė, aš jau moteriškai grinai, pasižiūrėjau, kaip jinai atėjo juodų kostiumų tokių, šiek tiek iš auktinių į priesaikos ceremoniją Seime. Jau matėsi, kad tikrai jinai neturi kuo apsirengti. Bet moteriai visada tinka juodas kostiumėlis. Nu, bet jisai iš auktinis toksai. Nu, gavos, tai dabar tokia mada, kad kelnytės trumpos, ne, kad būtų, kad kojinės matytųsi, ne? Ne, ten aptemptumas. Aš atsiprašau, kad aš neišmanau. Aptemptumas buvo ne ta. Ta prasme, kelnytės patrumpėjo. Aptemptumas ne tas. Kelnytės patrumpėjo dėl aptemptumo. Jezau, kaip tu subtiliai čia išvingiavai ir kaip tu gražiai neįžeisdama premjeras čia taip apibūdina. Aš jos vietoj jau nešiočiau tokias labiau maskuojančias ilgas. Kaip gribau skaitė, tokias maišus, ne? Jo, maišiukai, tarp kitko, va šitam viskas yra tvarkoje. Ir galėtų, pavyzdžiui... Jezau, iki ko aš nusiritau, moteriškus sandarokus. Pletkina apie moteriškus sandarokus. Kur tu mane įvėliai? Aš norėjau apie rimtas politinės temas, o mes dabar... Ilona... Daugiau nerašykite, gražiai apsirengti. Va, žiūrėk, antras variantas, Eurik rašo, kad ji neturi lygintuvo. A, lygintuvo jinai tikrai neturi. Va. A, aš Šimonytėj turiu patarimą. Žiūrėkit, gerbiamą Šimonytę. Išspręsiu klausimų ir dėl lygintuvo, ir dėl aptemptumo. Paimkite suknelę su nezabūtkėmis ir visiems tiks. Nu, taip, turime konservatorių rinkėjimą. Ten galima ten... Aplikacijų tokių prisidėti. Arba prisiūti. Jeigu, nu, čia tik tai... Jo, jeigu ką aš moku siūti, aš su adata galiu prisiūti. Tu vis ieškai darbą. Jums, Ingrida, aš dėl to, kad jūs gražiai atrodytumėt ir aptemptumai netrukdytų valstybės darbo, aš pasiruošę savo rankom prisiūti jum tų nezabūtkių, kiek ten jūs norėsit, tiek prisiūsiu. Į rankose gali nešti. Nupirksiu jums baltą gražią drobinę suknelę ir prisiūsiu tokias nezabūtkės. Škirpsiu gražiai. O nezabūtkė saugo šitą gi Navickienę. Jinai prekės ženklą užsiregistravusi. O kodėl jūs dviesiai ir aš vakar Navickienę mačiau, Seime, jinai manim pasisveikino. Tai reiškia, visą, ką aš blogo apie ją kalbėjau, jinai reiškia, moteris yra gera ir man atleido. Pasisveikino. Ir Bilotaitė su manim pasisveikino. Anušauskas prie jas ranką padavė. Ja, tau klausykite, virsta... Neploviau iki šios dienos. O kaip jie elgiasi dabar konservatoriai Seime? Iš tikrųjų, jie pagerėjo ir yra pasimetę, ar kaip nors, ar jie kaip tarakonai taip... Nu, yra nepataisomų konservatorių. Gabrielius, kai praeina, tai nosis į lubas remes. Nu, dėja, tokia nesikeičia. O kai kurie žmonės tikrai yra žmogiški, bet jau labas pasako ir pasisveikina. Aš tai sakyčiau, kad reikia dabar Navickienę, kadangi ne košerinę pasidarė, tai dabar reikėtų keisti jiems, staigiai keisti nezabūtkę į narcizą. Narcizas, tai toksai būtų visai universalus konservatorių ženklas.
Nu, nes raudonas gvazdikas jau paimta šitų socdemų. Va, tai šitą galėtų jie pasimti. Dabar Čmilytės elgesys. Jinai yra solidari su premjere. Jinai sakė, vat, gali ir nesakyti. Va, čia yra tradicija, o tradicijų mes nesilaikome. Nebūtina laikytis. Va. Nu, Čmilytė paveldėjo tvirtą charakterį savo senelio tankisto, tai ir tėvo KGB rezervisto. Tai jos čia pora graži, beje, galėjo kartu nueiti prezidentūrą už rankos susikabinusios Šimonytė ir Čmilytė. Man, bet Čmilytė aš nieko nesiųsiu prie suknelės. Jinai tegul apsirengė senelio uniformą. Taip, dabar jo labiau yra persiūtos, kaip sako, teisėsaugas sagos. Jo, į teisingas... LGBT, visos spalvos, viskas labai tinka. Suderins kartu viską, va, kas svarbu. Ir tada, žiūrėk, kaip gražiai atrodytų, Čmilytė vyriškų tokių karinę uniformą su LGBT, reiškia, tais simboliais, ne? O Šimonytė, o su tom nezabūtkėm. Kaip nuotaka atrodytų, Čmil būtų kaip vyras, o Šimonytė būtų kaip nuotaka. Lašininis ar kanapinis? Nu, va, klausyk, mūdų galim gal studiją atidaryti mados politikam. Aprengsim, apsiusim, išlyginsim su lygintuvu. A dabar žiūrėkite, yra dar viena. Antkumą galima lyginti? Yra toksai pustukas, toksai, kur garus leidžia. Taip, galima. Jeigu tenai, gal nai papačiu, gal jeigu, ne, nu biški galima nudeginti, baigti. Ne, gal nekalbėkim. Galima pripūstą kažkokią tai. Taip, galima tą pripūstą moterį jai nupirkti, kaip draugę po to palikti. O laiks nuo laiko ateiti, išlyginti. Nu, bet gerai, mes čia jau blevizdėjome. Klausyk, tokį gražų renginį prezidentūras, į ką mes čia dabar jį verčiame. Aš laukiu, iš tikrųjų, tu pasižiūrėk, ar neatsirado fotkės iš... Ieškau. Nes turėtų, jau turėtų kokie nors, kas nors įdėti. Aš laidą